Kėdainių dailės mokykloje buvo pristatyta viešosios įstaigos Mados akademija mados iliustravimo kurso dalyvių paroda Mada yra laisvė. O šios įstaigos dėstytojas ir žinomas mados istorijos bei jos krypčių ir interjero albumų kūrėjas daktaras Eugenijus Skirstonas supažindino kėdainiečius su naujausiomis savo knygomis ir aktualiausiomis mados tendencijomis. Mintis kilo prisiminus labai gražų laikotarpį, 19 amžių, kuris kažkaip pas mus lyg ir, sakau, prisiminus, nes buvo pamirštas. Ir labai džiaugiuosi, kad pasitaikė tokia proga padirbėti kartu su Lietuvos dailės muziejum ir pasinaudoti jų rinkiniais, nepaprastai gražiais, ir tartum nupūsti dulkes nuo tos praeities ir ateinančiom kartom, jauniem žmonėm priminti apie savo tapatybę, kaip mes atrodėm, kas mes esam. Ir iš esmės naujausiam albume, kuris štai čia, jis vadinasi Vyras ir veidrodis, galėjom pristatyti jaunajai kartai ir galbūt ir vyresniem žmonėm būtų įdomu nepaprastai gražius tapybos, grafikos darbus susijusius su apranga ir su taip labai retai aptariamu romantiniu laikotarpiu, romantizmo laikotarpiu. Tas akademinis romantizmas, kuris klestėjo galbūt daugiau į rytus Lietuvoje, vis tiek darė savo poveikį ir nebejo ir jūsų kraštui. Ir galbūt daugiau kalbėtumėm apie dvarų kultūrą, kurioje buvo tikrai daug pasisavinta iš europinės kultūros dalykų. Ir manau, kad skaitytojam ne tik vyram, bet ir moterim bus labai įdomus leidinys, nes štai jame yra daugybė iliustracijų vaizduojančių mūsų gyvensenos kultūrą 19 amžiui. Čia matote Verkių dvarą, matote pasijodinėjimus Vilniuje, Amazonės su cilindro formos skrybelėmis, nepaprastai gražiai apsirengusios. Ir tuo būdu dar kartą tik patvirtinančiom faktą, kad mes atrodėm kaip europiečiai 19 amžiuje, Europos kultūra buvo labai mum artima. Aš visiškai neaptariu jokių politinių aplinkybių, labai džiaugiuosi dėl to ir kalbame tik tai apie gražius dalykus, apie vestimentarinę kultūrą, aprangos kultūrą, išvaizdos kultūrą, iš tikrųjų, kur yra gyvensenos dalis mūsų. Kilo mintis praeitį sugretinti su dabartim, todėl čia rasite daug įdomių dalykų susijusių su dabartim. Štai tapybos darbai ir žinoma, mūsų šiuolaikinis gyvenimas gražus audiniai, kuriais vėl vyrai pradėjo puoštis varlytės kaklaraiščiai arba peteliškės, kaip mėgstame sakyti. Daugybė naujų nematytų dalykų, vyro pasaulis, štai skutimosi priemonės, tualetiniai vandenys, kuriais vyrai naudojasi. Dėl to, iš esmės, mes kalbame ir apie tam tikrą vyro ir veidrodžio santykį, kurį aš metaforiškai susijau su tapybos darbais. Nes tapybos darbas tartum pataikauja pačiam portretuotam asmeniui, nes jis nutapytas gražesnis negu, įprastai būna gražesnis negu gyvenime. Veidrodis tuo tarpu nemeluoja, veidrodis jau iš tikrųjų atspindi jūsų tikrą pavidalą. Dėl to vyrai dažnai nėra labai labai patenkinti, matydami save veidrodėje. Bet štai ta vestimentarinė kultūra, atgyjęs romantiškumas, būtent ir paskatino mane pasidomėti sąsajom, kurios sieja praeitį su dabartim, galop puikiom interpretacijom praeities, kurios labai būdingos mūsų jaunai kartai, dabar jauniem kūrėjam, jie mielai atsižvelgia į praeitį, žiūri ją. Ir tikrai labai džiaugiuosi dėl to, kad mūsų dabartinė tapatybė, šio laikinis žmogus negali būti suprastas be pagarbos praeičiai. Manau, kad bus įdomu skaityti literatam, nes ten daug įdomių faktų teko pasieškoti, rasti ir Prancūzijoje, ir skaitant ir prancūzų literatūrą, visi mes irgi savo laiku kalbėjom apie mokykloje, apie Balzaką, apie Stendalį, apie Mopasaną. Štai jų herojai, kurie apgyvendinę, kabutėse, jų romanus, šioje knygelėje taip pat yra. Vienai par kitai paprašyti, galbūt netiesiogiai, bet jų epocha, jų aplinka kultūrinė. Tai čia naujausia knyga, bet prieš tai buvo labai įvairių atgarsių sulaukusi dėl savo sąlyginai sudėtingo teksto Mados psichologija, bet ji jau buvo rengiama daugiau kaip, turint mintį daugiau kaip mokymo priemonė,
kaip pačią idėją, madą kaip po tokią, kaip elgesį ir kaip estetinę madą. Madas daugiskaitoje, galbūt aš taip pasakyčiau. Ji taip pat iliustruota labai gražiomis nuotraukomis, tiek kiek buvo įmanoma, ten daug prekių ženklų žinomo, herojai ir mano pagrindinė mintis buvo ta, kad iš tikrųjų parodyti, kad perteikti, kad mada yra mūsų elgesys, kuris kyla visuomenėje iš nežinia kur. Iš tikrųjų, visuomenė taip pat, aš sąlyginai pavaizdavau, per pristatymą čia mes pamatysim, kaip šachmatų visuomenė, kuri tartum reikalauja iš mūsų atrodyti taip, o ne kitaip, ji žino, kaip mes turim atrodyti kabutėse, tačiau, kada mes pradedam kalbėti apie tapatybę, paaiškėja, kad iš tikrųjų visuomenė yra labai įvairi. Yra tų, kurie nori būti madingi ir tokių, kurie visiškai abejingi madai tam visuotinam elgesiui, tom tendencijom, kaip jūs pasakė, tendencijos labai, labai teisingai, nes mada susiformuoja tik per tam tikrą laiką. Pradžioje mes matome tendencijas kylančias, o po tam tikro laiko joms įsigalėjus, jau mes galime kalbėti dažniausiai retrospektyviai, atsižvelgdami į praeitį, žiūrėdami į praeitį, galim kalbėti jau apie madą, kurį įsitvirtino. Dėl to yra labai ryškus mados laikotarpį. Mes juos galime išskirti. Šiaip buvo įdomu pasigilinti į tipažus, nes mes labai skirtingi visi, mes skirtingo amžiaus, skirtingų pomėgių, mes štai vyrai ir moteris, aš taip simboliškai per avalynę pavaizdavau, nuotraukose paprašiau pavaizduoti. Knygoje taip pat labai daug įdomių dalykų, susijusių su saviraiška ir moterų ir vyrų, su psichologiniais tipais, arba psichotipais ir tikrai manau, kad skaitytojas tegul ir sudėtingame tekste, bet ras labai įdomių dalykų ir atsakymų į klausimus, kurie dažniausiai jaudina jaunimą. Aš matau taip pat tam tikrą galbūt šaltinį, aš taip pasakyčiau, ir edukaciją jaunų žmonių, kurie iš esmės taip tartum dažnai kalbam apie madą, bet iš tikrųjų nesuprantam, kas tai yra. Koks tai yra fenomenas, kas tai per tas reiškinys visuomenėje mada. Nes mes kalbam ir apie automobilių madas, apie jachtas madingas, apie madingus barus, restoranus. Tai yra mūsų gyvensena, tai yra gyvensenos kultūra arba, aš dar sakyčiau, kultūringa gyvensena. Tai aš labai džiaugiuosi, kad vis labiau ir labiau iš Vilniaus į kitus miestus, įskaitant ir Kėdainius, plinta tos gražios idėjos, gražios iniciatyvos, kurias šį kartą jūsų dailės mokykla taip puikiai suorganizavo ir Mados akademija Vilniuje, kurioje man tenka dėstyti. Taip kad labai džiaugiuosi būdamas čia, tikrai labai ačiū jums, kad susidomėjote. Mada nėra tik drabužiai, tai ir emocija, ir žmogaus statusas, ir jo vidinė išraiška, ir netgi savotiška terapija, bei pasitikėjimas savo kuriamu stiliumi. Tikino viešosios įstaigos Mados akademija projektų iniciatorės, kviesdamos kėdainiečius labiau domėtis renginiais ir projektais vykstančiais šioje įstaigoje. Mados akademija tai yra be abejo mokymosi įstaiga ir mes kviečiam visus norinčius susipažinti su mada, mados industrija, mados iliustravimu ir pagilinti savo žinias šitose sferose. Tai gali būti nebūtinai dirbantis tame žmonės, tai gali būti tiesiog žmonės, kurie nežino, kas tai yra ir nori sužinoti, tai mes visai ką kviečiam apsilankyti pas mus, mokytis pas mus, nes mes esame subūrę tikrai talentingą, protingą lektorių komandą, kuri maloniai kviečia irgi visus norinčius mokytis pas mus. Yra rengiami ir seminarai, ir tam tikri kursai su skirtingomis akademinių valandų trukmėmis. Pavyzdžiui, dabar mes organizuojame naują kursą asmeninio stiliaus formavimas ir jo metu galima bus žinoti viską apie kvapus. Taip pat apie tendencijas, kaip kas be komodos tendencijas,
ir apie makiažo paslaptis. Tai prašome nuo gruodžio pirmos pas mus startuoja šie kursai apsilankyti. Po jų mes dažniausiai duodame sertifikatus, kad jie yra baigę mūsų akademiją. Tai labai džiaugiamės iš tikrųjų, kad šiandien turėjom galimybę atvykti su Mados akademijos mados iliustracijų paroda. Mados akademijoje turime kursą Mados iliustravimas, kuris trunka 2 mėnesius ir po kurso yra atrenkami geriausi dalyvių darbai ir tai yra keliaujanti paroda po Lietuvą. Labai džiaugiamės, kad prieš šventinį laikotarpį dabar jau galime pabūti Kėdainiuose. Tai vat, tiesiog mados iliustracijų paroda iš Mados akademijos dalyvių geriausių darbų. Iš tikrųjų, tai yra labai kūrybiškas kursas, 2 dalių kursas. Jo metu mokomasi tiek techninio piešimo figūros, tiek yra spalvų raiška, įvairiausios mados iliustravimo galimybės, pritaikymas, kur mados iliustraciją galima panaudoti, kur, kaip ji, kokios gali būti jos formos. Ir iš tikrųjų, patys dalyviai kartu su Mados akademijos lektoriais ieško įvairiausių technikų, įvairiausių tendencijų, naudoja įvairiausias medžiagas, jas panaudoja ir atranda iš tikrųjų unikalius piešinius, kuriuos galime pristatyti visoje Lietuvoje. Kėdainių muzikos mokykloje vykusiame pirmajame respublikinėme fortepijoninės ir kamerinės muzikos festivalyje Vaikystės perlai dalyvavo beveik 100 moksleivių iš visos Lietuvos. Dalyvių bus virš 100 mokinių ir jų mokytojų, o svečiai pasiskirstė iš visos respublikos, iš 10 muzikos mokyklų. Skambės muzika ir bus didelė šventė, kadangi mes šitą festivalį organizavom kaip šventę vaikams, kaip pabuvimą kartu, muzikoje ir pasidžiaugimą, kad vaikai puikiai groja ir padėkojimą mokytojams, kurie juos paruošė. Tai yra festivalis, ne konkursas. Mes konkursų respublikoje pilna. Konkursas skatina konkurenciją, o ne visi tą konkurenciją atlaiko. O mūsų festivalis kaip tik toks ir norėjom, kad būtų demokratiškas, liberalus, kad vaikai kaip vakare pas mus dar vyks improvizacinė pasaka. Taip, jau čia ne festivalio rėmuose, bet kitas renginukas mokyklos. Bet ten yra labai gražiai pasakyta, kad ateikite, šiandien grosime be natų, be klaidų ir be pažymių. Tai va čia bus lygiai tas pats. Be natų, be klaidų ir be pažymių. Tik su džiaugsmu. Ar nori atsiliepė kitos muzikos mokyklos į jūsų kvietimą? Taip, noriai. Tai jau skaičius rodo, kad mes visai susilaukėm dėmesio ir populiarumo ir dar ne visus galėjome priimti. Tiesiog buvo nurodytas laikas iki kurio, o kas pavėlavo ir jau tų nebegalėjom dėje priimti, kadangi neribuoja ir patalpos, ir mūsų galimybės. Kėdainiečiam kas atstovaus? Kėdainiečiam atstovaus daug vaikų ir kamerinių ansamblių, ir pianistų, solistų, ir pirmokų, ir septintokų. Kadangi mes esam šeimininkai, tai turbūt pasinaudojam truputėlį savo teisę parodyti visiems, ką mes išmokom. Tai galbūt festivalis taps tradicinis? Manau, kad taip. Gal ne kiekvienais metais, bet kas 2 metai mes planuojam, na, žiūrėsim, kaip pavyks.
Mamos dainuojama lopšinė – pirmieji muzikos garsai, kuriuos išgirsta mažyliai ir vėliau nuo artimųjų priklauso, ar vaikai nori mokysis groti, dainuoti, nes muzikalus visi, pastebi mokyta Olga Lukšienė. Žinot, ateina visokiausi vaikai, bet po to kažkaip tai padirbi su jais, pamatai gabumus, o tai praktiškai vaikai groti, tai praktiškai gali visi. Tik, nu kaip, gal ne visi taip kokybiškai, bet taip groti, ritmą jaučia vaikai praktiškai visi. O po to jau reikia tik įskiepyti meilę, kad jie toliau dirbtų, kad ruoštųsi. O jau konkursai, ten kokie festivaliai, tai yra jau kiti darbai. Jau yra ir papildomas darbas, ir visa kita. Ir dar labai priklauso daug nuo tėvelių. Nes jeigu tėveliai padeda vaikui, tai tada labai smagu ir labai gera dirbti. Nes turi būti visada, mes sakom, turi būti trys. Vaikas, mokytojas ir tėveliai. Arba kai senelė, kai dabar mes turim. Mano vatas senelis sėdėjo visą laiką su vyresniuoju vaiku, kur pas mane jis baigė. Tai tikriausiai ir dabar 10 metai sėdi su mažuoju. Tai jis praktiškai tikriausiai jau viską supranta. Tai, kad tada yra labai gera dirbti, nes yra kažkokie rezultatai. Ir jau matosi, kad kažką tai vaikas jau gali ne tai, kad tik spaudyti klavišus, bet ir klausytis, ką jis groja. Tai kartu lankot muzikos mokyklą? Taip, jau daug metų skaitai. Nu, beveik 10. Ar pas muzikuojat, galbūt grojat? Jaunystėj kaimo buvo muzikantas, bet kaip... Tokiam vietai, tokiai vietai gyvenam, nebuvo tokių sąlygų, kaip davo vaikam, tai taip ir nieko. Negaila to laiko, kurį... Nu ką gaila, negaila, va, aš džiaugiuosi anūkais. Muzikantą, būdų mokėsi, būdų vežiojo nuo pat pirmos klasės. Ir dabar prieš pirmą, nuo pirmą klasę, dabar anočiau didelis, o tas mažėlis dabar tą vežiojo. Tai kartu mokate? Taip. Galėčiau kartu jau mokyti, sakė, kad būtum išmokęs, bet... Smagu, kaip aš festivalius anūkėlį groju. Ojei, labai smagu. Labai man labai patinka tų vaikų muzika. Nu, aš klausaus, tai baisiai smagu. Tai smagu muzika? Labai, labai, labai smagu. Mokytai labai geriai, malonus. Labai malonu ateit čia būti. Festivaliai tokie įdomus, reikalingi vaikam. Žinot, taip, festivaliai reikalingi. Gal konkursai, tai trupučiuką kelia tokį nerimą. Ir, žinot, yra konkurencija kažkokia. Nervai tiek vaikams, tiek mokytojams. O festivalis tai yra džiaugsmas. Todėl, kad kiekvienas vaikas labai nori koncertuoti. Ar jis turi tam sugebėjimų, ar trupučiuką taip. Jie visi nori pasirodyti. Bet paklauskite, kuris vaikas nenori groti. Ypač dar mažas, jie visi nori groti. Jaunieji muzikantai pasakojo, kad labai smagu groti koncertuose, festivaliuose. O pamokose ir repeticijose kartais pabosta. Mane atvedė mano mama, kažkaip pamatė skelbimą, pasiūlė ir aš užsinorėjau. O į festivalį aš labai norėjau dalyvauti, tai nebuvo tiesiog sunku mokytis. O šiandien ką rodysi, ką demonstruosi? Du kūrinius, dvariono valsę ekspromtą ir Slominski multifilmo su nuotykiais. Sudėtinga buvo pasiruošti? Na, nei lengva, nei sudėtinga. Ar nori ruošėsi konkursui ir kas atvedė tave į muzikos mokyklą? Norėjau labai į muzikos mokyklą, su mama šiaip, mano sesė čia mokosi, tai ir aš tai norėjau. O šiandien konkursui ką grosi, ar sunku buvo pasiruošti? Nu, nelabai buvo sunku pasiruošti. Grūsiu rudens peizažą ir plėšikus. Labai jautinėsi? Ne. O kas tave palydėjo muzikos mokyklą? Brolis ir mama, bet labiau mama. O pačiam patinka? Nu, kol dar nemokyta kūrinė, tai nelabai, kai išmoksti, tai jau patinka. Ar daug reikia dirbti? Nu, taip. Reikia. O pačiam patinka muzika? Patinka. Tokia ramiau, rami tokia, šiek tiek. Šiandien labai jautinėsi prieš konkursą. Nelabai. Thank you.
Lapkričiui persivertus į antrą pusę, artėjantis susikaupimo bei ramybės advento laikotarpis ir skaidrų šventų kalėdų laukimas leidžia kasdienybės mažmožiuose žvelgti gyvenimo ir amžinybės gelmę, prisiliesti prie savo esmės. Būtent tokią nuotaiką perteikia Kėdainių krematoriume atidaryta vilniečių menininkų šeimos Irenos Žukauskytės ir Edvino Galvanausko autorinės juvelyrikos ir mažosios plastikos paroda Virš vakaro tylos. Specialiai šios erdvės temai sukurti darbai skirti anapilin išėjusių relikvijoms saugoti, dvelkia subtiliu sakralumu, atliepiančių tiek krikščioniškąją, tiek baltiškąją lietuvių kultūrą. Irenos Žukauskytės sukurtos brangiausiams prisiminimams saugoti miniatiūrinės sidabro dėžutės, liturginės taurės primenantys indai, įkvėpti menininkės pamėgtų pakabukų amuletų, su postiklu įrėmenta šventos Agotos duonelė, žiedai ir auskarai, viskas skrupulingai atkaišyta šventumą ir skaistumą simbolizuojančiais atpažįstamais ženklais, tokiais kaip lelyje, rūta, kadagys, rožančius. Kiekvienam kūriniui autorė parinko ir ranka užrašė Sigito Gedos eiles, kuriomis sakosi gyvenanti jau pusmetį. Su juvelyrės tema organiškai susisieja ir Edvino Galvanausko mažoji plastika, smulkomis detalėmis labai artima juvelyrikai. Mums visiems reikalinga dvasinė ramybė, o angelai, neplevenantis kažkur virš mūsų, bet stovintis greta ant lauko akmenėlių, tarsi laiko už rankos, žadėdami būti šalia ir sunkia akimirka ir padėti rasti ramybę širdyje. Taip apie savo skulptūras pasakoja autorius, pridurdamas, jog lauko akmenys šioms skulptūroms buvo rinkti Kėdainių krašte, netoli sakralios vietos Paberžės. Šita paroda yra skirta būtent šiai vietai. Viskas prasidėjo nuo Agotos duonelės pakabuko ir ta prasme čia yra grinai pavaizduota visa istorija tų darbų. Agotos duonelę dariau savo dukrai, bet prieš tai man mama duodavo Agotos duonelę prieš keliaujant autostopu su sese. Ir ta prasme, kai jau mano vaikas užaugo ir ta prasme, jinai norėjo iškeliauti pati, aš jai padariau žiedą su Agotos duonelę, kaip amuletą, kad saugoto nuo blogio ir kad visą laiką sugrįžtų namo. Tai ir prasidėjo daug visokių prašymų, kad padaryčiau dar daugiau, nes visi išvyksta dabar toks metas. Iš šito išsirutuliojo ir dėžutės tokia idėja, kad galima būtų ne tik duonelę įdėti, bet ir įdėti širdžiai mielą daiktą. Šiuo atveju būtų galima įdėti savo artimo žmogaus prisiminimą. Šiuo atveju yra pagrindas yra sidabras, bet naudoju dar tokias medžiagas metalų lydinį chrom kobaltą, kitaip vadinama. Paskui yra tradicinė medžiaga ragas, iš katro drožių detalės. Jis turi labai tokį ryškų baltumą ir organiškai galima padaryti ir tai man labai artima. Dar yra naudojamas gintaras. Šeimos paroda, tai ką vyras? O vyras padarė angelus, kad jie saugotų mane ir mano parodą. Ne, jis šiuo atveju prisistato pats kaip autorius, kadangi galimybės neleidžia šiuo metu daryti didesnių darbų, tai daro mažesnius. Ir ta prasme, taip, šiuo atveju irgi padarė angelus iš bronzos ir su detalėm, kad ras drožį, panaudoja tą patį lelijos motyvą, bet jau savaip, iš rago ir iš gintaro. Darutelės įdėjo angelam rankas. O šiaip koks yra jūsų kūrybinės kelias, kokiose parodose eksponuojatės, iš viso kokius dirbinius labiausiai mėgstate? Jeigu parodose, tai paroda užduoda temą, tada turi atsakyti ir medžiagos būna įvairios. Čia priklauso nuo temos. O šiaip tai darau dažniausiai iš sidabro, iš gintaro jau pasikartosiu. Ir dar ragas yra mano mėgstamiausia medžiaga, tik tie, kad dirbti geriau yra su juom vasarą. Žiema gana sudėtinga. Paroda yra, jeigu yra, tarkim, tema, tai yra labai įdomu, kad, ta prasme, tu išreiškia vienaip, kitas išreiškia kitaip. Tai ir savęs išbandymas yra. Lietuvoje dar dalyvavau konkursą Lenkijoje. Šiaip parodų yra daug. Kaip gimsta tos kūrybinės idėjos? Užsakovas pasako mintį, ko norėtų ir ką norėtų matyti, bet aš darau savaip. O šiaip tai labai imponuoja poezija. Yra minčių, ta prasme, nes ir gamtos motyvai. Nu, poezijoje bendrai yra daug visokių minčių, bet šiuo atveju mano visoj kūryboje yra augalinis motyvas, bet aš jį transformuoju jau savaip. Kiti gal nemato to, bet aš tai paimu detalę, paimu lapelį, žiedlapį ir jį pakeičiu taip, kaip man atrodo.
Čia man irgi buvo iššūkis, nes čia yra labai tokia sakrali vieta ir tokia tyli. Ir visais tais darbais aš irgi norėjau išreikštą tokią rimtį. Tarkim, dar nepasakiau, kad naudojau kadagį. Kad kiekviena detalė yra, ta prasme, turi tą sakralumą. Kadagys tai irgi naudojamas per verbą ir man tas atrodo ta ir kvapą, net jaučiu. Ir padariau kryžiukus, auskariukus. Nors atrodo, čia ne vieta auskaram ir pakabučiam pristatyti, bet man to norėjus, nes kitaip, jeigu vien tik pakabukai nebūtų visumos. Tai prasme, kiekvienas darbas turi save papildyti. Ir juvelyrikoje, ir skulptūrose atsikartojantis motyvas bei panaudotos tos pačios medžiagos sujungia Irenos Žukauskytės ir Edvino Galvanausko darbus į visumą, dėl ko paroda atrodo vientisa ir išbaigta. Darbuose dominuojanti balta spalva, išreikšta per sidabro blizgesį, drožtas rago detales, grosuliaro akmenį, dar labiau sustiprina efermiškai skaidrę parodos nuotaiką ir puikiai koreliuoja su krematoriume eksponuojamais dailininkės animatorės Jūratės Leikaitės tapybos darbais, sukurtais baltų mitologijos motyvais. Irena Žukauskytė Vilniaus dailės akademijoje studijavo monumentaliąją dailę ir įgijo vitražo specialybę. Prieš tai studijavo Telšių aukštesniojoje taikomosios dailės mokykloje metalo meninio apdirbimo specialybę. Yra surengusi per 10 autorinių juvelyrikos parodų, 2 vitražo parodas Vilniaus, Šiaulių, Telšių, Palangos, Birštono dailės galerijose, Paberžės 1863 metų sukilimo muziejuje, taip pat dalyvavo apie 20 grupinių parodų, iš kurių 2015 metais 12 tarptautinėje Baltijos juvelyrikos parodoje Amber Trip ir parodoje Legnicoje, Lenkijoje. Edvinas Galvanauskas Vilniaus dailės akademijoje baigė skulptūros specialybę. Prieš tai Telšių aukštesniojoje taikomosios dailės mokykloje įgijo meninio akmens apdirbimo specialybę. Greta mažosios plastikos darbų ir medalių kuria monumentales skulptūras, tokias kaip Anykščių rajone Inkūnų atminties parke stovinti Šventojo Izidoriaus skulptūra. Jis nuolatinis ir nepakeičiamas tavo gyvenimo palydovas. Kai kasdien darai tai, kas įprasta. Jis visada šalia. Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas.